tai kaip manai, galėjom laimėti šiandien? Kaip mašas? Galėjo jisai būti, galėjom ir laimėti, galėjom ir pralošti. Priklauso, aišku, nu Rajas, Raja patraukė gerai, bet kažko pritruko šiandien. Jo, nu kažkaip nesužaidė, ypač antram kelininė, nepabėgo, visiškai pradėjo vaikščiot. Ir ką žinau, tas baudinys pasisėjo, kad gavom baudinį, išlyginom, gerai, du, bet kažkaip gale, nu ta prasme, nebuvo Raiso, at nebuvo kaip, kad prieš manį United kas įmuštų. Ir taip ir gavosi. Man, pavyzdžiui, energijos trūko, man trūksta Martinėlį, man nėra Martinėlį, man trūksta tos energijos, trūksta, kuris bėga į priekį, kuris... Kažką jo. Užveda pačią komandą, man trūksta jo, man labai trūksta, aš neįsivaizduoju, kas pakeisčiau momentų Martinėlį, neįsivaizduoju, nes jeigu ir toliau, niekur mes nevedėsim taip. Ir dar tas, kad pakeitimo vietoj to, kad pakeistų Arteta Jesusą, atiksliu, vietoj to, kad pakeistų Niketiją Nelsonų, pakeitė Jesusą ir gavos, kad Nelsonų žaidė krašte, Niketiją vidury. Ir vis tiek, to prasme, nei tas Nelsonas gavo kamerą normaliai, nei jau užpuolę. Tai nežinau, nu, ta prasme, rezultatas kaip ir desningas, bet aš manau, kad ta prasme, su daugiau noro buvo galima laisvai paimti mačą. Ypač po to sakos golo, kai mes prasileidom iš karto, tai ten nu, tiesiog koncentracijos praradimas, ta prasme, taip negalima žaisti. Nežinau, ta prasme, kaip to atrodo? Tokios nuotaikos slogios, bet... Namie praradom du taškus, bet mes nepralošėm. Nu taip, taip. Galėjom ir geriau sužaisti, aišku, bet yra kaip yra. Jo, jo. Pritruko, daug ko pritruko. Pritruko netgi stadiono tos... Jo. Triukšmo viso. Kažko trūko, kažkas ne taip šiandien buvo. Nors na pačio ryto atrodė adrenalinas, atrodė viskas, totinimas, pareina, turim laimėti. Bet to neįvyko. Jo, jo, jo. Yra kaip yra. Kitas įvyko. Nedaug trūko, nedaug trūko. Ir ta prasme, kiek baudu buvo, tai kaip Tottenhamas žaidžia, kaip bauduoja, tai nu, negražu žiūrėti yra į tai. Ta prasme, gerai šį sezoną jie geriau juda, naujas treneris Madisoną nusipirko, bet ant kiek tas grubus žaidimas yra, tai ta prasme, ir Saka sutraumavo gale, ir ten Vieira, kaip supratau, pramokelnį dėl traumos pakeitė, ir Raisa galimai dėl traumos pakeitė. Tai toks, nu, nežinau. Derbis kaip derbis, bet tikrai buvo galima išeiti su trim taškais. Dėl Artetos keitimo, kaip tu atrodo, jis teisingus žaidėjus išleido reikiamų metu ar vėlavo kažkaip, ar ne tos leido? Net negalėčiau pasakyti, aišku, čia jo kaip trenerio nuomonė, jis viską daro, bet aš būčiau keitęs Nelsoną vietoje Nketijos. Jo. Ir Jesusą metęs į priekį. Aš stimu iš toj vietą, jo. Bet pavyzdžiui, irgi tada startą Raja išleido, atrodo, mum kalbėjom kaip tik, kad nepasteisinęs, ta prasme, kad, ne tai, kad nepasteisinęs, bet kodėl Raja leidžia, kai Ramzylas jau sezoną atžaidė ir šitai gerai judėjo. Bet mes pamatėm realiai per rungtynės, kad atsipirko tas manevras. Nes kokius traukia šiandien Raja? Taip, jis ištraukė tikrai gerus. Jo. Bet klausimas, ar Ramsirlas nebūtų to pačio padaręs? Gal irgi būtų ištraukęs, o gal būtų dar labiau užvedęs komandą? Jo. Nes Ramsirlas yra anglas, jisai tokiam su to teigimu jis labiau tinkamas. Nu, teoriškai taip, taip. Neprisižaidė Raja, nors ten buvo jau kur 89 minutę, kur vos neįsinešė kamulį į vartus. Tas buvo epizodas toksai linksmas. Bet, nu, ta prasme, sužaidė, aš manau. Man tai, vat, keistesnis buvo tas dalykas, kad po pertraukos išėmė Raisą. Nes Džordžinio ir klaidą padarė, ir ta prasme, jis netrodo, kad pridėtų labai žaidimą. Raisas vis tiek, jisai, bent jau kiek aš matau, jisai nesimano tojo plika akimto darbą, bet kaip jisai greuna, kaip jis kovojo dėl kamulio, tai tikrai geriau nei Džordžinio yra. Nu jo, mano Raisas teisingai. Man kur kas geriau atrodo negu Džordžinio. Kur kas. Jo. Kas ten įvyko, kodėl buvo pakeistas, irgi neaišku. Gal kažką pajuto, gal trauma, gal vėl kažkas negerai. Jo. Čia vėl spėlionės mūsų, reikia pažiūrėti vėl, ką jie rašo, ką spauda rašo. Taip. Ten pamatysim.